Labas vakaras, gerbėmiai televizijos žiūrovai. Eterija Rūdų siena. Šios dienos tema - nepasotinami farmacinės industrijos kėslai. Kadangi pagal tradicinę mediciną vėžys laikomas neišgydomą lygą, visi vis dar tiki, kad farmacijos industrija darbuojasi tame, kad medikamentų pagalba padarytų vėžį išgydomu. Bet tai visiškai netitinka tikrovės. 2012 metams reklamuoji nauji medikamentai, bet citata. Farmacijos firmos nutraukė netgi daug žadančių preparatų tyrinėjimą, kadangi po ilgai trukusių tyrimų nemato galimybės iš to gauti pelną. Iš kitos pusės, farmacijos industrija draudžia taikyti nepriklausomus, labai efektyvius gamtinius gydimo metodus. Pelnas - štai ko siekia farmacijos industrija, o ne žmonių sveikata.